Thank you.
Taip, gerbiami tarybos nariai, laba diena. Taip, dėkui kolegos, kvorumą turime. Ir norėčiau paskelbti šeštąjį tarybos posėdį pradėtų. Šiandien mes turėsime keletą slaptų balsavimų, todėl prašyčiau frakcijas deleguoti savo atstovus į balsų skaičiavimo komisiją. Frakcija taip, tai būtų Miroslavas Monkevičius, Tėvynės sąjunga Lietuvos krikščionių demokratų frakcija. Gediminas Švilpa, Darbo partijos frakcija, Jėva Kačinskaitė,
Lietuvos socialdemokratų partijos frakcija. Sigita Burbinė. Lietuvos Lenkų rinkimų akcijos frakcija. Ponas Trusevič. Ir partijos tvarka ir teisingumo frakcija. Jonas Juotka. Tai gerbiami tarybos nariai, neprieštarautume tokiai sudėčiai, galim patvirtinti. Ačiū. Ir komisija turėtų susirinkti, išsirinkti pirmininkaujantį pavaduotoją ir asmenį, kuris pasirašys balsavimo protokolą. Sekretorių. Taip, kolegos, prieš pradedant svarstyti mūsų darbotvarkę, turiu informuoti dėl pasikeitimų darbo partijos frakcijoje ir darbo partijos frakcija išsirinko naują frakcijos seniūną, tai yra Šarūną Birutį. Taip. Taip, kolegos, prašome, keliaujame prie darbotvarkės. Darbotvarkė yra jums pateikta, plus frakcijų vadovai yra pritarę įtraukti darbotvarkę keletą papildomų sprendimų projektų, kurie įrašyti darbotvarkę dėl Vilniaus savivaldybės aplinkos apsaugos rėmimo 11 metų specialiosios programos 19 klausimų, dėl Santariškių gatvės dalies rekonstrukcijos ir su požeminio pėsčiųjų tunelio rengimu 20 klausimų, dėl grinda dangos remonto priežiūros kainų bei teikiamų bendro naudojimo teritorijų sanitarinio valdymo ir želdinių priežiūros paslaugų įkainio tvirtinimo 21 klausimų, dėl greitosios pagalbos universitetinės ligoninės priėmimo korpuso šiltnamių 29 perdavimo 22, dėl savivaldybės gyvenamųjų patalpų nuomos mokesčio skaičiavimo 23, dėl kreipimosi dėl socialinės paramos mokiniams tvarkos, mokinių neapmokomo maitinimo tvarkos ir paramos mokinio reikmėms įsigyti tvarkos aprašų tvirtinimo 24, dėl mokinio krepšelio lėšų perpaskirstimo naudojimo tvarkos aprašo tvirtinimo 25, dėl turto perdavimo patikėjimo teise naudoti ir valdyti Vilniaus miesto savivaldybės švietimo įstaigose 26, ir dėl Vilniaus miesto savivaldybės 11 metų biudžeto pakeitimo 27, ir dėl Eišiškių plento 100 adresas ir greta esančių teritorijų, tai yra Vilniaus logistikos parko detalė plano tvirtinimo, įrašyta 28. Klausimai, kolegos, pastabos nėra, galim pritarti bendru sutarimu. Ačiū, darbotvarkė patvirtinta. Taigi, pirmasis darbotvarkės klausimas dėl Vilniaus miesto savivaldybės mero pavaduotojo skirimo. Taip, gerbiami kolegos, kaip žinote, iki šio laiko mes neturėjome patvirtinę trečio vicemero kandidatūros. Ir kartu noriu informuoti, kad Vilniaus miesto valdančioji dauguma 4+ pasipildė Lenkų rinkimų frakciją ir jos atstovais. Todėl būtent ir teikiu Lenkų rinkimų akcijos frakcijos narį Jaroslav Kaminskį į Vilniaus miesto vicemero pareigas. Taip, prašau, Jaroslavą Kaminskį. Labą dieną, kolegos. Aš turėčiau dabar pasakyti, kad taip sutinku kandidatuoti į vicemero postą, esu deleguotas mūsų frakcijos. Apie programą mes jau kalbėjome prieš 2 mėnesius. Prieš 2 mėnesius irgi prisistačiau. Manau, nepamiršote. O gal kam nors kilo kokiu nors klausimu, tai atsakyčiau į tuos klausimus. Kolegos, ar būtų klausimų Jaroslavui Kaminskiui, kurį nebejoju visi puikiai pažįstat, ne pirmą kadenciją Vilniaus miesto tarybos narys,
ir ne tik Vilniaus miesto tarybos narys nebūtų. Tai dėkoju Jaroslavui. Ir kolegos, tada skelbčiau, pirmiausia, prašom pateikti balsavimo biuletenio pavyzdį ir pristatyti, kas yra balsavimo komisijos pirmininkas, pavaduotojas ir sekretorius. Taip, tai laba diena, kolegos. Balsų skaičiavimo komisijos nariai Jonas Juotka, Gediminas Švilpa, Sigutė Burbienė, Ieva Kačinskaitė, Edvard Rusevič ir Miroslavas Monkevičius. Komisijos pirmininkų išsirinko Joną Juotką, komisijos pirmininkų pavaduotojų Gediminą Švilpą ir komisijos sekretorė Sigutė Burbienė. Siūlo patvirtinti tokį balsavimo biuletenio pavyzdį. Jau daugelis tikrai žinote tokį pavyzdį, esame balsavę ne vieną kartą. Atitinka ir praeitą kartą balsavus už vicemerus ir siūlyčiau jį patvirtinti. Vėlgi, norint balsuoti už Jaroslavo Kaminskio kandidatūrą į vicemero pareigas, reikia su specialiu antspaudu žymėti už. Jeigu norime balsuoti prieš, žymime prieš. Gerbėjai kolegos, ar galim bendru sutarimu patvirtinti balsavimo biuletenį? Ačiū. Taigi skelbėme 20 minučių balsavimo pertrauką. Ar užteks 15? Tai turėsim šiandien daugiau balsavimo. Tai 15 minučių ir 30 sekundžių. Pradedam.
Gerbiami tarybos nariai, ar visi balsavome? Dar kelias minutės turime.
Kolegos, tie, kas dar nebalsavo, yra tokia galimybė atlikti tą procedūrą kelių minučių bėgyje. Dar porą pavardžių nebalsavo, jeigu apsisprendė, tai yra dar tokia galimybė. Tai, kolegos, kaip suprantu, galim balsavimą baigti, taip. Ar visi balsavot? Dėkui. Ir kol balsų skaičiavimo komisija suskaičiuos balsus, pristatyčiau antrąjį darbotvarkės klausimą dėl atleidimo iš Vilniaus miesto savivaldybės administracijos direktoriaus pavaduotojo pareigų. Gerbiami tarybos nariai, vadovaudamasis Lietuvos Respublikos vietos savivaldos įstatymo 16 straipsnio antros dalies 9 punktų ir valstybės tarnybos įstatymo 44 straipsnio pirmos dalies 7 punktų Vilniaus miesto savivaldybės tarybai teikiu administracijos direktoriaus pavaduotoją Gintarą Tamošiūną atleisti iš Vilniaus miesto savivaldybės administracijos direktoriaus pavaduotojo pareigų. Kolegos, nėra balsų skaičiavimo komisijos, truputėlį dar palauksim. Balsavimas taip pat vyks slaptai pagal procedūrą ir balsų skaičiavimo komisija pristatys balsavimo biuletenio pavyzdį. Matyt, 15 minučių ir 30 sekundžių per trumpas laikas balsavimui, tai kitą kartą duosim daugiau laiko. Taip, ponas Birutė, kažką norėtumėt užimt laiką? Prašau. Gerbiamas pirmininkė, kadangi yra laiko, tai ir sekančių klausimų aš dėl balsavimo jų norėčiau pasakyti, kad manyčiau svarbu pasakyti, nes kad visi teisingai suprastų ir nes galbūt yra neinformuotų ir galvotų, kad Gintaras Tamošiūnas ar netinkamai atliko pareigas ar ką nors, tai mes tikrai norim pasakyti, kad mūsų frakcija jį delegavom, mes tikrai labai patenkinti jo darbu esam, tačiau koaliciniai susitarimai ir todėl gyvenimas yra toks, koks yra ir dėkodami Gintarui Tamošiūnui už,
už darbą, nuo širdų, už žinias, kurias jis parodė per tą trumpą laiką, reiškia, ir atsidavimą Vilniaus miesto, kaip sakant, gyventojų piliečių reikalams. Norim pasakyti, kad mes laikomės koalicinių susitarimų ir priemam tą sprendimą. Ačiū. Tai aš tik pantrinčiau, ką minėjo gerbiamas Birutis, iš tikrųjų, čia kaip ir buvo paminėta, ne dėl darbo motyvų, tiesiog būtent politinės pareigybės, jos niekada nėra stabilios, kaip žinote, ir būtent tai daugiau, kaip ir minėta, lėmė koalicijos susitarimai. O Gintarą Tamošiūną kaip darbuotą tikrai vertinam gerai ir manyčiau, kad jis dar turės galimybę įrodyti savo darbų visiems mums. Juolab, kad gerbiamą Tamošiūną pakeisti Tamošiūnaitę, tai šiaip jau netoli nubėgom. Taip, prašau. Procedūrinį klausimą turiu, gal teisininkai galėtų pakomentuoti, ar mums būtina balsuoti slaptų balsavimų, nes aš kaip pamenu vieną administracijos direktorių ir vieną administracijos direktorius pavaduotoją mes atleidinėjom atvirų balsavimų. Tuo atveju, jeigu yra asmeninis prašymas ir asmeninis atsistatydimas, tai teisingai mes nagrinėjom tokį variantą. Prašymą. Pažeidimo jokio nebuvo, iš tikrųjų pasikeitė teisinis reglamentavimas. Per gerus metus, du kartus net keitėsi įstatymo nuostata ir atitinkamai savivaldybės tarybos veiklos reglamentas. Nes mes ir pradžioje taip pat galvojom, kad užteks paprasto balsavimo, bet pasirodo yra slapta procedūra. Dar kas nors norėtų užimti laiką? Gerbiamas Rudžioniui, ką nors pasakykit. Ačiū. Jūs pasakykit, kaip jūs pasisekė suderinti programas, rinkiminius įsipareigojimus, nepažadus jūsų Lenkų rinkiminės akcijos, na ir su visais kitais. O čia ir būtų laiko užėmimas, ir mums įdomu būtų, ir gyventojams. Ir mums, ir gyventojams. Pavyko, pavyko. Gana lengvai, gana lengvai. O iš tikrųjų, jeigu kalbant rimtai, tai koalicijos 4 plus darbų programą matėt, buvo išplatinta. Iš tikrųjų, daug dirbo koalicijos partneriai prie nuostatų ir iš esmės jos yra gana aktualio šiandien miesto gyventojams. Be abejo, Lenkų rinkimų akcija papildė savo siūlymais bei tai, kas jiems svarbu pagal jų rinkimų pažadų savo rinkėjams. Ir tai buvo įdėta ir papildyta mūsų rinkimų kampanijos, mūsų darbų programa. Sakyčiau, kažkokių nuostatų išsiskirimų tikrai nebuvo. Ir nebejoju, kad dokumentas daro garbę visai mūsų tarybai. Jis bus paskelbtas vėl viešai su papildymais. Ir manyčiau, kad daugelis ir jūs rastumėt tuos tikslus ir nuostatas, kurios priimtinos jums, arba kurios atspindėtų jūsų rinkimų kampanijos metu sakytus pažadus arba kalbas rinkėjams, bei už tai, ką jūs norėtumėt balsuoti už. Kažkaip ilgai skaičiuojam. Prašau, ponas Rudžioni. Ačiū, dar. Yra laiko. Aš kaip tik akcentavau tokį dalyką, kad kuo skiriasi rinkimų pažadai ir įsipareigojimai, programiniai įsipareigojimai rinkėjams. Jūs komentuodamas gana taip, na, demokratiškai ir taikiai vis sakėt pažadai, pažadai, pažadai. Visa problema ir yra mūsų demokratijoje ir savivaldoj, kad daugelis savivaldos politikų ir gyvena vadovaudomasi tuo, kad tai ne programiniai įsipareigojimai, bet pažadai. Tai vat, po įsipareigojimai yra labai rimtas dalykas. Nu, pažadai, žinot, pažadėjau, patiešėjau, netesėjau, negrėčėjau. Na, šiuo atveju pažadai yra sudėti į koalicijos darbų programą. Jinai sutvirtinta parašais,
Tai yra jau dokumentas, tai yra žodis, kurio taip lengvai niekas neatsims. O kaip mes tą padarysime, vertinsim po 4 metų. Tai matyt, dėkoju už ponui Rudžioniui už palaikymą, ačiū už indėlį į bendrumą ir kviestume gerbiamą Juotką komisijos pirmininką pristatyti balsavimo rezultatus. Taigi, balsų skaičiavimo komisija, kurią sudarė Jonas Juotka, Gediminas Švilpa, Sigutė Burbienė, Edvard Trusevič, Miroslavas Monkevičius, Gediminas Švilpa, suskaičiavę, taip, iš pradžių išdavė 44 slapto balsavimo biuletinius dėl Jaroslav Kaminsis skirimo Vilniaus miesto savivaldybės mero pavaduotojų. Atidarius balsadėžę rasta 44 biuleteniai. Galiojančių biuletenių 44. Už Jaroslavo Kaminskį skirimą Vilniaus miesto valdybės mero pavaduotojų balsavo 34 prieš 10. Taigi, sprendimas yra skirti Jaroslavą Kaminskį Vilniaus miesto savivaldybės mero pavaduotojų. Dėkoju. Sveikinam. Tai gerbiamą komisijos pirmininką kviesčiau pristatyti slaptą balsavimo biuletenį dėl Gintaro Tomašiūno atleidimą už užimamų pareigų. Taip, tai gerbiami kolegos, dėl Gintaro Tomašiūno atleidimo iš Vilniaus miesto savivaldybės administracijos direktoriaus pavaduotojų pareigų. Balsavimo biuletenis būtų analogiškas, kaip matote iš šito pavyzdžio. Jeigu balsuojame už atleidimą, žymime už. Jeigu balsuojame prieš atleidimą, žymime prieš. Dėkui. Kolegos, galime bendru sutarimu pritarti balsavimo biuletenį? Ačiū. Taigi, kaip ir supratot, balsavimas šiandien bus labai paprastas. Visą laiką reikia žymėti tik tai už. Labai paprastas, kad nesusimaišytumėt. Taigi, kolegos, skelbiu 20 minučių balsavimo pertrauką. Ačiū. Thank you.
Я